laidos rėmėjas lietuviškas virtualus pasaulis Smith. Kurk savo antrąjį aš smith.lt. Sveiki, gameriai. Šiandieną papasakosime apie PlayStation, The Walking Dead ir dar šį bytą. Žiūrim. Matyt, ateitis, apie kurią buvo kalbama prieš kelis metus, jau čia. Pasirodo, jau galima žaisti PlayStation žaidimus, neturint Sony konsolės. Kyla klausimas, kaip tai įmanoma. Japonai nusprendė PlayStation Now platformą pritaikyti ir išmaniųjų televizorių savininkams. Šį kartą omenyje turime Samsung Smart TV. Kol kas minėtoji paslauga teikiama tik Jungtinėse Amerikos valstijose bei Kanadoje. Tikėtina, jog vėliau pasiūlymas apims ir likusius regionus. Dar pridėsime, jog norint žaisti yra privalomas DualShock 4 valdymo pultas. Priminsime, kad minėtoji PlayStation Now sistema yra žaidimų transliacija realiu laiku. Jūs matote tik vaizdą, o visi sudėtingi skaičiavimai vyksta Sony serveriuose. Į kompiuterinių žaidimų geležies rinką to jau įsiverš naujas žaidėjas. Tai galingoji kompanija Valve, kuri šiam rudenį ruošia savo pramogų platformą Steam Machine. Internete pasirodė oficialus pareiškimas, jog Valve jau gali džiaugtis gana dideliu naujos sistemos populiarumu. Pasirodo, vos pradėjus priiminėti iš ankstinius užsakymus, iki dabar jau buvo parduota 35% visų turimų konsolių. Kokį tikslų skaičių sudaro šie procentukai, dėja, nėra pateikiama. Tikrasis startas, kuomet turėtų pasirodyti Alienware gamintos Steam Machine, įvyks šių metų lapkričio 10 dieną. Ko gero visiems be galo smalsu, ar vėl idėja tikrai pasiteisins ir ar tikrai Steam valdymo pultas gali atstoti asmeninių kompiuterių pelę. Visi atsakymai bus pateikti metų pabaigoje. Kompanija Ninja Fury šiuo metu darbuojasi ties gan paslaptingų veiksmo žaidimų Hellblade. Kol kas apie šį projektą žinoma tikrai mažai. Iki šiol turėjome tik vieną kinematografinį pristatymą, bet pagaliau mus pasiekė ir kiek konkretesni vaizdai. Internete jau galima pažiūrėti žaidimo eigos demonstraciją. Istorija pasakoja apie keltų karę Senua. Ši kovingoji mergina keliauja į tikrai ne pačias maloniausias vietas, o pastarąsias pragarą primenančias vietovės sukuria kiek pakrikusi jos vaizduoti. Tad dažnai jūsų matomi vaizdai iš tiesų net neegzistuos. Žvelgiant iš grafikos pusės, viskas atrodo tikrai neprastai. Gal Hellblade ir neprilygs tokiems hitams kaip The Witcher 3 Wild Hunt, bet gėdos tikrai nepadarys. Primename, kad projektas bus skirtas asmeniniams kompiuteriams ir PlayStation 4 konsolei. Išleidimas numatytas 2016 metais. Matyt, niekam nepaslaptis, kad kompanija Overkill, geriausiai žinoma dėl Payday serijos, šiuo metu darbuojasi ties naujų The Walking Dead žaidimų. Šiai dienai turime labai blankų pristatomąjį filmuką, kuris visiškai nieko neatskleidžia, tik nurodo faktą, jog dabar yra dirbama ties tokiu projektu. Visgi paslapties skraistė bus patraukta visai netrukus. Žinoma, čia kalba vėl eina apie E3 parodą. Naujasis The Walking Dead bus kooperacinė šaudyklė kažkom panaši į minėtąjį Payday ir Left 4 Dead mišinuką. Žadama, jog produktas pasižymės veiksmo, vaidmenų žanro, siaubo bei sėlinimo elementais. Žaidimas bus skirtas naujos kartos konsolėms bei asmeniniams kompiuteriams, o pasirodys kitų metų eigoje. Vakar jums pasakojome apie tai, jog pas gamerius gali grįžti garsioji PlayStation lenktynių serija Gran Turismo. Šiandieną ir vėl turime smagių žinių. Internete pasirodė pristatomasis filmukas, kuriame išvysime Ratchet & Clank sugrįžimą. Kūrėjai nusprendė sukurti žaidimą paremtą senuoju PlayStation 2 projektu, tik šį kartą viskas bus pateikta laikantis naujos kartos standartų su gerokai gilesne istorija. Ta pasiekti padės ir kartu pasirodantis to paties pavadinimo animacinis filmukas. Kai kur bus pateikiami net tie patys video intarpai. Tiek žaidimas, tiek filmukas pasirodys 2016 metais. Daugiau informacijos mus pasieks, žinoma, kitos savaitės pradžioje. Kuo toliau, tuo karštesnės darosi E3 parodos išvakarės. Ar žinote, kaip žaidžiant atrodyti stilingai, savo ausis lepinti kokybiškų garsų ir neapsakomų patogumų? Ogi te reikia užsidėti SteelSeries Siberia V2 Full Size ausinės, kurias galite įsigyti tikrų gamerių restorane Food for Gamers ir pajusite neapsakomą komfortą. Priminame, kad šiuo metu vyksta V2 ausinių serijos išpardavimas ir dabar jas galite įsigyti ženkliai pigiau. Priekių kiekis ribotas, paskubėkite! Juodos, baltos, žalios ir mėlynos ausinės jūsų laukia Food for Gamers! Tiek naujienų šiandienai, stiprybės dirbantiems, gero oro besilsintiems ir vėl susimatysime rytoj. Iki!